Laura Gardziulevičienė, Vaikų dienos centro Padėkime vaikams steigėja. Laura Gardziulevičienė Druskininkuose įkūrė dienos centrą, kuriame laukiami visi vaikai, nepaisant jų raidos tipo ar negalios. Asociacija Padėkime vaikams yra įsikūrusi Druskininkuose ir vykdo tokias dvi pagrindinės veiklas, tai jaunimo savanoriška tarnyba ir įtraukų į vaikų dienos centrą. Apskritai manau, kad įtrauktis tai yra šiandienos mūsų visų vizija, misija ir mes turim visi kaip bendruomenė, kaip, nežinau, žmogus, kiekvienas turim prisidėti, priimti, nes kiekvienas žmogus yra šitoj žemėje yra vertybė ir priimti į tokį, koks esi. Tai aš manau, mūsų centras ir prisideda prie to.